Šią savaitę apie galimą vokiškų tankų Leopard pirkimą viešai prakalbęs krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas sulaukė kritikos ir iš opozicijos, ir iš valdančiųjų. Kritikos pažėrė ir prezidentas Gitanas Nausėda. Mes susitarėme valstybės gynimo taryboje, kad laikomės nuostatos, kad dalykai, kurie yra riboto naudojimo ir turėtų būti riboto naudojimo, o ne pat išėjus tuoj pat skelbti Facebook. Seimo narė Agnė Širinskienė pranešė, kad prašo generalinės prokuratūros įvertinti riboto naudojimo informaciją pasklidusią viešoje erdvėje ir pradėti ikiteisminį tyrimą. Ar krašto apsaugos ministras neišdavė valstybės paslapties? Man matyt beliktų stebėtis, kodėl prokuratūra, kuri stebi viešoje erdvę, dar vakar nepradėjo šios informacijos tikrinimo, nes tokių precedentų, jog prezidentas pateiktų kaltinimus dėl riboto naudojimo informacijos išviešinimo, mes dar Lietuvoje neturėjom, kiek pamenu. Ministras tvirtina, kad paviešinta informacija nebuvo slapta. Pabrėžiu esminį momentą. Krašto apsaugoje viešinimui nenaudota ir nenaudojama jokia informacija, kuri turi kokius nors slaptumo grifus. Nei mano paskelbtoje informacijoje, jau apie tai skelbiau ne kartą, nei krašto apsaugos ministerijos, nei Lietuvos kariuomenės. Mažai kas žino, bet nepagristas slaptumo grifų uždėjimas irgi draudžiamas įstatymu. Jei šio principo būtų nesilaikoma, tai matyt nesužinotumėt nei apie atvykstančius sąjungininkus, nei apie pratybas, nei kariuomenės gaunamą techniką, nei apie planuojamus įsigijimus, naudojant visų mokesčių mokėtojų pinigus. Tikrai siūlyčiau ministrui sulaukti tyrimo pabaigos ir matyt galvoti, ką jisai komentuoja Facebook'e. Apie planus įsigyti tankų Leopard ministras pranešė po valstybės gynybos tarybos posėdžio. Parlamentaras Raimundas Lopata sukritikavo ministrą, esą neaišku, kokiais argumentais remiantis pasirinkti tankai Leopard, ar sprendimas skaidrus, taip pat esą trūko politinio pritarimo. Kai kalbama apie geopolitinius, geostrateginius apsisprendimus, na, tokio siauro rato žmonių, kurie svarstė šitą klausimą, tikrai nepakanka, jo labiau, kad VGT arba valstybės gynybo taryba turi, sakant, jos sprendimai yra rekomendacinio pobūdžio. Taip pat parlamentaras sako, kad trikdo prezidento ir ministro nesusikalbėjimas dėl informacijos slaptumo žymos. Vienas galvoja, kad yra žyma, pavyzdžiui, o kitas net nežino, kad jinai turėjo būti. Taip kad čia yra tam tikrų niansų, bet aš manau, kad šiuo atveju turbūt teisingesnis yra krašto apsaugos ministras, nei mūsų šalies prezidentas. Prezidento vyriausiasis patarėjas sakė, kad planuojamas tankų įsigijimas bus didžiausias Lietuvos pirkinys. Tam planuojama skirti apie 2 milijardus eurų. Reporterė Liudmila Petrakova.